Avinas. Jeigu norite, kad jūsų reikalai sparčiau judėtų, kreipkitės pagalbos į partnerį. Laikas neblogas deryboms, įvairiems susitarimams. Ieškokite sąjungininkų. Ir nepamirškite sutuoktiniui mylimam žmogui pasakyti tai, kas jums abiems svarbu. Atsakingų reikalų bei susitikimų rytdienai geriau neatidėti. Jautis. Jeigu turite problemų, aplinkybės nelauktai gali suvesti su reikalingais žmonėmis, kurie padės išsikapstyti iš keblios padėties. Atkreipkite dėmesį į jų siūlymus, bus lengviau numatyti išeitis ir tolimesnę perspektyvą. Beje, pirma dienos pusė jums palankesnė ir piniginius, turto reikalus derėtų tvarkyti iki pietų. Dvyniai. Jums derėtų labiau pasitikėti jūs supančiai žmonėmis, nepatiklumas šiuo metu jums nenaudingas. Iki vakaro puikiai proga stiprinti santuokinius ryšius, deja, laikas vėliau gali atnešti ir nesantaiką. Vėžys. Jums pavyks sukoncentruoti savo dėmesį ir nuveikti daug reikalingų darbų. Apdovanojimų dar teks palaukti, tačiau tai ne kiek nesumažins jūsų entuziazmo. Dalykiniuose susitikimuose jums pavyks apginti savo nuomonę ir užsitikrinti palankiausias bendradarbiavimo sąlygas. Liūtas. Jums reikia pagyvinti savo kasdienybę. Net mažiausi pokyčiai leis pajusti, jog gyvenimas įdomus. Kita vertus, jei rutina baigia jums atsibosti, pagalvokite apie rimtesnius pasikeitimus. Mergelė. Jums seksis darbe, lengvai sutarsite dėl bendradarbiavimo. Tai tinkama diena pradėti projektą, kuriam jau seniai ruošėtės. Tačiau šiandien bus nelengva rasti bendrą kalbą su artimais jums žmonėmis. Teks aptarti ne pačius maloniausius klausimus, atsakomybę, už kuriuos su malonumu perleistumėte kitiems. Svarstyklės. Jūs esate draugiška asmenybė, tačiau draugauti su visais juk neįmanoma. Nešvaistykite savo energijos, siekdami apžavėti asmenį, kuris to gali net nesuprasti. Nesvarbu, kaip smarkiai stengsitės, jūsų tiesiog nesupras. Skorpionas. Jūs esate gabus žmogus, tačiau nederėtų savęs pervertinti ir tuo puikuotis. Patartina klausytis patarimų, pamokymų. Būkite pasiruošę nemalonioms staigmenoms darbe. Šeimoje gali kilti nesklandumų dėl mažai vienas kitam skiriamo dėmesio. Šaulys. Jūs gali apimti nerimas dėl neišspręstų problemų, tačiau žinokite, kad tai praeis. Tai taip pat leis jums tapti lankstesniu, prisitaikyti prie kintančios situacijos. Nepamirškite pozityvaus mąstymo. Ožiaragis. Jūs gali varginti socialinės situacijos, jausitės nejaukiai sutikdami naujus žmones, kai turite krūvą rūpesčių, tad jei privalote dalyvauti renginyje, kurio negalite išvengti, pasiruoškite morališkai. Nesivelkite į apkalbas, geriau raskite rimtam pokalbiui nusiteikusį asmenį. Vandenis. Jūs ir naujas pažįstamas jūsų gyvenime suformuos puikią komandą. Gal tai bus prasmingi asmeniniai santykiai turintys ateitį, o gal puikus profesionalus duetas darbe. Visgi neskubėkite, apsvarstykite, ko norėtumėte iš tokių santykių. Žuvys. Jūs kankins mintys ir jausmai, besiveržiantys iš pasąmonės, būsite jautrus ir nerimastingas. Gal norėsis daryti kažką kitaip, nei esate įpratęs. Nenustebkite, jei jūs aplankys seni prisiminimai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.